Sveiki dar kartelį, tikiuosi raumenukai apgijo nuo praeitos treniruotės ir šiandien jau esate pasiruošę vėl antrai dozei. Tik šį kartą dozė bus daug paprastesnė ir jinai neturės tokio didelio krūvio, kaip turėjo praeita, sakykime taip, raumeninio. O mes daugiau skirsime dėmesio mobilumui ir tempimams. Taigi šiandien kimbame į darbus, kalbėdami labiau, taip sakant, tempimai. Tempimų treniruotė, bet iš tikrųjų žodžių tempimas aš nelabai mėgstu, aš labiau mėgstu žodį paslankumas, mobilumas. Tai įvairūs pratimėliai, kurie privers jūs šiek tiek nepatogiai pasijausti, kurie yra skirti vienų arba kitų jūsų sąnarių, raumeninių jungčių, įvairių elastingumui, mobilumui, paslankumui ir panašiai. Visus labai skatinu ieškoti visų video ir būsimų ir šiandienos ir praeitos. Audimas YouTube paskyroje, ten galite susirasti ir ten bus kaupiamas visas archyvas, todėl pasiekite, užsiprenumeruokite ir laukite naujų išeinančių video. Šiandien jūs kviečiu įsitaisyti ant kilimėlio ir nieko nelaukiam ir pradedam, nežadu labai ilgai jūsų šiandien užlaikyti, todėl parodysiu ir padarysime treniruotę, tokią paslankumo gerinimo, kuri yra labai naudinga iš principo. Ir tuo pačiu jums duodu idėjų, kaip galima treniruotę, sakykime, pasidaryti namų sąlygomis pačiam ir galbūt netgi išsirinksite vieną iš šių mano 5 judesio tėkmių, angliškai flow vadinasi, ir jį galite padaryti tiesiog vieną jų, pakartoti 14 kartų ir jūs būsite pilnai pajudėję. Gerai, tai kimbame į darbus ir nieko nelaukiam. Tai pats pirmasis mūsų judesys, tas vadinamas flow, kaip mes vadinam angliškai labai geri pavadinimai yra, lietuviškai truputėlį sunkiau, bet pavadinkime tai tėkmė, gerai, labai gražus žodis. Taip pat pirmasis bus toksai, mes atsistojame į pečių plotį, gerai, ir pabandykime pasilenkti ir šiek tiek nuo pėdos prie pėdos pasivaikščioti. Tie, kas yra šiek tiek lankstesni, kojas laikykite tiesiai, ištiestas, tie, kurie dar nėra tokie lankstus, kojas šiek tiek per kelius sulenkite ir darykite lygiai tą patį. Nors jūsų tempimo vieta bus šiek tiek kita, bet jūs vis tiek gausite labai panašų efektą. Gerai, pasisukiojam nuo vienos pėdos prie kitos ir tuomet sėdam į gilų pritupimą. Atsisėdam, ištiesiam rankas į priekį ir dabar su viena koja paliečiam kilimėlį, su kita. Su viena, su kita, su viena, kelias link kilimėlio su kita, ir dar kartą su viena, ir su kita. Gerai, kitas išeinantis judesys, kairė ranka ant žemės, dešinė ranka į viršų ir žiūrime į delną viršuje. 5, 4, 3, 2, 1, keičiam ranką, hop, ir žiūrime į delną viršuje. Jūs turite šiandien labai gerai manęs klausyti, nes aš sakysiu dešinėje, kairėje rankos pusės, kad mes suprastume, darytume visi vienodai. 3, 2 ir 1. Abi dvi rankos ant žemės, kojos vėl išsitėse ir atsistojam šiek tiek plačiau. Ir atsisėdam į vadinamą sumo pritupimą, rankas uždedam štai taip patogiai ant šlaunų ir galima čia truputėlį pasivaikščioti nuo vienos pusės ant kitos. Tuo pačiu ir laikom pritupimą, dirba raumenis. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Gerai, iš čia mes atsistojame. Pastatome kojas siaurai. Gerai. Vėl tiesiomis kojomis stengiamės lenktis. Ir vėl pro pirštukus į pėdos vieną pusę. Pro pirštukus į pėdos kitą pusę. Gerai, dar kartelį į vieną pusę. Paliečiam batus iš visų pusių pirštai. Ir vėl batai į kitą pusę. Ir iš lėto atsistojam. Gerai, ir dar kartą pakartosim viską ir keliausim prie antro. Vėl kojos pečių plotyje, įkvepiam. Iškvėpdami nusileidžiam ir vėl papulsuojam. 5, 4, 3, 2 ir 1, atsisėdam, gerai, rankos į priekį ir keliais liečiam žemę, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1.
į klubų mobilumą orientuojamas. Taip, kairė ranka ant žemės, dešinė ranka į viršų, pagal savo galimybės. Aš suprantu, kad ne visiems tai yra lengva. Laikom, kai kam yra sunku atsisėsti iš tai tokį gilų pritupimą. 3, 2, 1, keičiam ranką. Jeigu jūs nesugebat atsisėsti taip giliai kulnais padėtais ant žemės, patupėkite ant pirštukų ir palavinkite savo paslankumą klubų ir lankstumą. 5, 4, kita ranka į viršuje, 3, 2 ir 1. Ištiesime kojas, patys išsitiesiam, truputį plačiau ir vėl pritupiam į platų pritupimą, kojos atidarytos, klubai atidaryti, pirštai žiūri į mano kambario kampus ir uždėję rankas ant klubų lengvai pasivažinėkime iš vieto, iš vienos pusės į kitą. Iš vienos pusės į kitą. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Ištiesiam kojas, gerai, suglaudžiame siaurai, siaurai, atsistojam, įkvepiam ir vėl nusileidžiam ir pro pirštukus keliaujam į vieną pusę, paliečiam batus ir į kitą pusę. Paliečiam batus į vieną pusę ir į kitą pusę. Atsistojam, įkvepiam ir iškvepiam. Dar kartelį įkvepiam ir iškvepiam. Pakratom kojas, atsipalaiduojam šiek tiek, aš pasiimsiu savo lūžinčius, pakartosiu kitą visą judesių kompleksą. Gerai, atsigerkit vandenuko šiek tiek ir pradėkim darbą toliau. Ok, dabar stokime į plačią stovėseną, taip kad būtų net nelabai komfortiška stovėti, gerai. Ir šį čia mes stojame į šoninį įtūpstą. Atsistojam ir laikom. Gerai. Laikom, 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 laikom. 5, 4, 3, 2, 1. Į kitą pusę perinam. 5, 4, 3, 2, ir viena. Gerai, dabar padarykime taip, aš pradžioje nepasakiau, kad mes visi būtume kairėje pusėje. Gerai, aš dar truputėlį palauksiu, mes perinam visi į kairę pusę. Ir dabar iš tokio šoninio įtūpsto, kai viena koja yra tiesi, o kitos pėda yra ant žemės, mes pasisukam į priekinį įtūpstą. Gerai, vadinama tokį voro įtūpstą, dar jisai vadinamas yra. Gerai, ir palaikom šitoje padėtį. 5, 4, 3, 2, kelią dešinės kojos dedam ant žemės. Ir rankas iškeliam į viršų, atsilošiam atgal. 5, 4, 3, 2 ir 1. Nusileidžiam, ištiesiam koją, perinam į kitą pusę. Vėl voro įtūpstas vadinamas ir laikom kelią. Ir laikom koją ištiesę. 4, 3, 2, 1, kelias ant žemės ir rankos keliauja į viršų. Ištempiam nugarą 5, 4, 3, 2 ir 1. Gražinam rankas atgal, vėl gražiai grįžtam į tą padėtį ir vėl keliaujam į vidurį, ten, kur ir pradėjom. Atsistojam plačiai ir dabar su dešinė ranka aš siekiu kairės pėdos, o su kairė ranka į viršų išsitempiu ir siekiu viršuje. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Su kairė ranka siekiu dešinės pėdos ir į viršų. 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Vėl nusileidžiu žemyn, išsitiesiu, atpalaiduoju šiek tiek kojas. Antras ratukas ir vėl sėdam į dešinę pusę. Šoninis įtūpstas, 5, 4, 3, 2, 1, perinam į kairę pusę, 5, 4, 3, 2, 1, iš šoninio įtūpsto sukamės iš karto į priekinį įtūpstą, kaip čia taip vaizdžiau išsireiškus, dešinę koją gale laikom ištiestą, kairės pėdos, kairė pėda yra prie delno, 3, 2, 1, dešinę koją statom ant kilimėlio, rankos keliauja į viršų, ir šiek tiek ištempiam savo priekinio kūno dalį, ane, mūsų nugaros visos tiesėjus šiek tiek irgi sutraukiam. 3, 2 ir
Vienas ir keliam kelią, perėmam į kitą pusę. Vėl žemyn. 5, 4, 3, 2, 1. Kairė koja ant žemės. Ištiesiam rankas į viršų. 5. Ir tuo pačiu jaučiam, kaip čia tempiasi klubų linkėjai priekyje. 4, 3, 2, 1. Grįžtam atgal. Atsidurime vėl viduryje, kojas plačiai. Dešinė ranka kabinam už kairės pėdos. Kairė ranka į viršų. 5, 4, 3, 2, 1. Kairė ranka už dešinės pėdos. Ir į viršų žiūrim. 5, 4, 3, 2, 1. Į vidurį, iš lėto išsitiesiam. Įkvepiam. Iškvepiam. Dar kartelį įkvepiam. Ir iškvepiam. Gerai, šaunuoliai. Vėlgi, padarom tik tai porą ratukų. Nenoriu jūsų per daug apkrauti. Turite jaustis pakankamai gerai, laisvai. Bet, sakau, esant norui, čia tik yra idėjos. Tegul jos išlieka, nes tai yra įrašai. Tegul jie būna išliekusios, bet kada galėsite padaryti didesniais kiekiais. Arba tik išsirinkti vieną iš tokių tėkmių. Ok? Tai galite daryti ir daugiau. Trečias mūsų kompleksas, jisai prasidės jau apačioje. Tai leidžiamės visi ant kilimėlio ir atsistojame į vadinamą šuns pozą. Šuns poza yra, hop, kuomet mes išsistumėm save į viršų. Gerai? Ir šitoje padėtyje mes truputėlį vadinamą pakulniuojame, trupučiuką kulniukais, padaužom į grindis. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Iš šitos padėties dešinę koją mes keliame į viršų. 3, 2, 1 ir tą pačią dešinę koją dabar kišame po savimi. Op! Ir padedam po savimi. Gale koją mes turime pasistengti ištiesti, o prieki koja šiek tiek sulenkta. Laikome šitaip. Gerai. Atsigulam ant jos. Ir puslankiu pasivaikštom. Iš vienos pusės į kitą pusę. Gerai, dirbam. Va, tai. Iš vienos pusės į kitą pusę. Super. Dar kartelį iš vienos pusės ir į kitą pusę. Tada grįžtame atgal prie kojos ir atsilošiame šiek tiek atgal. 5, 4, rankas ištiesiam. 3, 2 ir 1. Iš čia mes vėl gražinam koją atgal. Einam į šuns pozą vadinamą. Paspaudžiam save žemyn. 3, 2, 1. Atsistojam ant kelių. Šiek tiek atsikvepiam ir startuojam su kita koja. Gerai? Atsistojam, kulniuojam. 5, 4, 3, 2 ir 1. Kairė koja keliauja į viršų. 3, 2, 1. Tuomet jinai kyla po mumis. Kišom ją po savimi, po krūtinę. Ir štai taip, kampu. Gale koja ištiesiu dešinę. Laikom. 5, 4 ir pasivaikštom puslankiu, tiesa. O iš vienos pusės į kitą pusę. Nuo pirštų link kelio. Išsisukam. 3, 2 ir 1. Rankomis atsėdėme į kilimėlį. Ištiesiam rankas per alkūnės ir atsilošiam atgal. 5, 4, 3, 2 ir 1. Gražinam koją atgal. Einam į šuns pozą. Pastumėm save. 5, 4, 3, 2 ir 1. Ok. Puikiai, ir dabar viską pakartojame dar kartelį, šiek tiek pagreitintų darbinių režimų. Pasiruošiam. 3, 2, 1, šuns pozą, kulniuojam. 3, 2, dešinė koja į viršų, 1, keliam. 3, 2, skorpiono pozą vadinama 1, ir dešinė koja po savim. Hop. Atsigulam, puslankiu pasivaikštom. 5, 4, 3, 2, ir 1, grįžtam į vidurį. Tiesios rankos atsilošiam atgal. 5, 4, 3, 2 ir 1.
rankos ant delnų, koja metu atgal, iš šuns poza 3, 2, 1. Vėl kulniuojam, dabar daugiau dėmesio į mano blauzdas, į achilus, čiurnos dirba 3, 2, 1, kairė koja keliu į viršų, užmetu už savęs 3, 2, 1 ir kišu po savimi. Gerai, atsigulam ir puslankis. Į vieną pusę užlaikom ir pereinam visą puslankį į kitą pusę. Super, 3, 2, 1, užlaikom, grįžtam į vidurį, atsilošiam atgal, 5, 4, 3, 2 ir 1. Grįžtam į šuns pozą, paspaudžiam save, 4, 3, 2 ir 1. Super, truputėlį atsipalaiduojam, atsipučiam šiek tiek, galim atsigerti vandenuko. Noriu jūsų paklausti vieno klausimo, kaip visada noriu šiokių tokių reakcijų į komentarus. Parašykite apskritai, jūs tempimo pratimus darot iš principo. Ar visą laiką būna taip, kad padarot esminę dalį, gaunat hormonų, gaunat prisigaminat, gaunat kaifo iš judesio ir tada viską metat, viskas, tempimas palauks kitą sykį, kitą kartą ir panašiai. Ar vis dėlto esat tas, kuris turite visą rutiną judesio? Parašykite komentaruose, būtų labai įdomu sužinoti. Nu ką, o aš su savo ketvirtu kompleksu tiesiu mūsų audimas motivacija projektą ir šiandien mūsų yra antra diena, varom toliau. Taigi, kitas mūsų kompleksas atrodo štai taip. Stovėsiu vėl iš galo kilimėlio ir viskas, ką aš turėsiu padaryti, aš turėsiu išeiti tiesiomis kojomis į vadinamą vikšro pozą ir čia nusileidžiu į kobrą. Gerai, nusileidžiu į kobrą ir tada ištiesiu pirštukus gale. Ir lengvai, labai atsargiai, dar šiek tiek įtempę sėdmenis, aš pasiūbuoju į vieną pusę, į kitą pusę. Į vieną pusę, į kitą pusę. Iš čia aš grįžtu per apačią atgal ir stoju vėl į šuns pozą. 3, 2, 1, iš šuns pozos aš vėl keliauju į apačią į kobrą. Ir vėl viskas tas pats. 5, vėl galima šiek tiek pasibuoti. 3, 2 ir 1. Iš čia aš keliauju į lentą. Ir dabar tiesios kojos ateina prie mano delnų. Man atsistoju. Padarau kelis žingsnius atgal ir viską kartoju nuo pradžių. Gerai, dabar jau šiek tiek su vėjeliu. Jau žinot, ką daryti. Tiesios kojos. Nusileidžiu. Delniukais išeinam. Klubus įtemptais sėdmenimis leidžiam žemyn ir pabūname šiek tiek. Nesisukiokime dabar. Pabūkim, galime išties pirštukus atgal. 5, 4, 3, 2 ir 1. Iš čia mes einame į šuns pozą. Ir paspaudžiam save. 5, 4, 3, 2 ir 1. Dabar vėl išėjame į kobrą. Tai reiškia, per apačią mes galime nuo kelių išeiti į priekį. Išsistumti. 5, 4, 3, 2, 1. Stojame į lentą ir tiesios kojos. Jau dabar nebe rankos, o kojos ateina prie rankų ir iš lėto atsistojame viršų. Nu ką, dar kartelį prasukime. Gerai, kad liktų atminti. Važiuojam, stovim tiesiai. Iš lėto leidžiame žemyn. Išeiname delnais į gražią lentą. Čia įtempiam sėdmenis. Nusileidžiame gražiai į kobrą, ištiesiam pirštukus, po truputį atpalaiduojam sėdmenis ir dabar galima lengvai pasisukioti. 5, 4, 3, 2 ir 1. Stojame į lentą, iš lentos į šunį. 5, 4, 3, 2, vėl grįžtame į lentą ir vėl nusileidžiame gražiai į kobrą vadinamą. Ištiesiam pirštukus, lėti pasisukiojame. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Grįžtam į lentą ir sukojam pirmin, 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 pirmin. Ateinam į viršų, iš lėto išsitėsiam, įkvepiam ir iškvepiam. Dar kartą įkvepiam ir iškvepiam. Labai gerai, vėl atsipūskime šiek tiek. Galite komentarą parašyti, kaip jaučiatės, ar šiandien tinkamas toksai variantas judesio.
Aš atvirai pasakysiu, aš darau tempimus, aš darau volavimusius, aš su kamuliukų masažiniu pasitrinu į sieną. Bet tokias rutinas tikrai, žinokite, darau pakankamai retai ir iš tikrųjų turėčiau daryti dažniau, bet kiekvieną dieną bent po 5 minutes tempimui po treniruotės aš skiriu. Ir nuo to aš negaliu pasakyti, kad aš esu lankstesnis, bet mano atsistatymas daug geresnis, tempimas iš principo po treniruotės nestiprus, reikalingas geresniai kraujotakai raumenys, atsistatymui geresniam. Daug geriau išsivaikšto prisigaminę hormonai jūsų treniruotės metu per kūną. Na ir žinoma, kasdienė rutina jinai vis tiek palaipsniui mūsų šiokį tokį paslankumo lygį pagerina, tai yra vienareikšmiškai ir faktiškai, bet reikia daryti daugiau štai tokių paslankumo pratimų. O šiandien šitas tai yra man vienas malonumas kartu su jumis daryti. Gerai, ir važiuojame prie penkto paskutinio bloko. Tai dabar darysime viską, pradėsime nuo įtūpsto. Iš pradžių pabandysiu padaryti šonu, o po to, jeigu reikės, dar galėsiu atsisukti ir priekį, nes kažkaip šiandien visą laiką šonu darau, bet manau, kad pakankamai yra aišku. Gerai, mes su jumis stojame į lentą, gerai, ir dešinę koją statome į priekį. Tam, prie delno. Gerai, ir dabar mes dešinę ranką keliame į viršų. 4, 3, 2, 1, gražinam atgal, kairę ranką į viršų. Hop, 4, 3, 2, 1, nuleidžiam ranką, kairę kelią dedam ant žemės, dešinę koją ištiesiam. 8, 7, 5, 4, 3, 2 ir 1. Kylam į viršų, tiesiog dabar kelias ant žemės, stovim viršui, ne viršui, o tiesiog ant kelio, ir galinę koją, pėdą paimam į delną. O, gerai, stovim šitaip ir įtempiam sėdmenis. Pasistengim įtempti sėdmenis ir pajausime, kaip koja, kuri yra ant žemės su keliu, tempiasi per šlaunį. 5, 4, 3, 2, 1 ir laikas. Grįžtam atgal, pastatom koją, grįžtam į pradinę padėtį, gerai. Ir iš čia, aš dabar labai negražiai padaryti turėčiau, aš atsisukčiau ir mes, bet kad būtų aiškiau, aš taip ir padarysiu. Iš priekinio įtūpsto, prieš tai mes atvirkščiai darėm, o dabar atvirkščiai vėl. Sukiamės į šoninį įtūpstą, taip, kad pirštukai žiūrėtų kairės kojos į viršų. Ne? Jeigu aš daryčiau jūs atsisukęs priekiu, tai būtų štai taip. Gerai, 5, 4, kairė koja žiūri į viršų, ant kulno kairė koja, o dešinė koja yra ant pirštukų. 3, 2 ir 1. Dabar viską tą patį darome su kairė koja. Pereiname iš karto į įtūpstą, kuomet yra kairė koja priekyje. 4, 3, dešinė koja, gale yra ištiesta. 2, 1. Dabar kairė ranka į viršų. 4, 3, 2, 1. Dešinė ranka į viršų. 4, 3, 2 ir 1. Grįžtam. Kelias ant žemės dešinės kojos. Kairė koja ištiesiam, jaučiam tempimą per šlaunies užpakalinę dalį, dvigalvį šlaunies raumuo vadinamos. 5, 4, 3, 2 ir 1. Atsistojam ant kelių ir dešinę koją, hop, aš paimu į delną. Gerai? Ir įtempiu sėdmenis. Stumiu klubus į priekį. Ir tokiu būdu aš tai čia jaučiu tempimą per šlaunį. 4 galvių šlaunies raumenį. 5, 4, 3, 2 ir 1. Gerai, nuleidžiu koją, rankos grįžta į pradinę padėtį, stojame į įtūpstą ir pasisukam į šoninį įtūpstą. Štai taip, aš dabar jau ir jūs atsisuku. Prieš tai turėčiau nusisukti į kitą pusę ir jūs taip turėtume daryti. Kūnas ant žemės, o čia pirštukai. Čia kūnas pakeltas, o čia pirštukai pakelti. Žiūri į lubas. O čia su rankomis aš blokuoju kelią, kad jisai nevirstų į vidų, kad mus leistų atsidaryti čia klubams pilnai. 3, 2 ir 1. Vėl grįžtu į pradžią ir viską pakartoju dar kartelį su kita koja nuo pradžių. Dešinė koja į priekį. Laikom. 3, 2, 1. Dešinė ranka į viršų. 5, 4,
3, 2, 1, kairė ranka į viršų. 5, 4, 3, 2, 1. Grįžtam. Kelias ant žemės. Ištiesiu dešinę koją, atsisėdu ant kairės kojos. 5, 4, 3, 2 ir 1. Kylu į priekį ir pasiemu kairę koją į delną. Įtempiu sėdmenis, pabūnu tokioje padėtyje. 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Atsistoju į pradinę padėtį ir dabar vėl pasisukam į šoninį tūstą. Op. Ir kūnas yra ant žemės, prieš tai žiūriu į lubas. Lenkime tarp kojų žemyn. 5, 4, 3, 2 ir 1. Grįžtam atgal į pradinę padėtį, keičiam koją. Pam, pam. 3, 2, 1. Kairė ranka į viršų. 3, 2, 1. Grįžtam dešinė ranka į viršų. 3, 2, 1. Grįžtam. Kelias ant žemės. Ištiesiu kairę koją, atsisėdu ant dešinės. 5, 4, 3, 2 ir 1. Stoju ant kelio, pasiemu koją į ranką, įtempiu sėdmenį, stumiu klubus į priekį, stengiuosi išlikti tiesus. 5, 4, 3, 2 ir 1. Atsistoju į pradinę padėtį ir pasisuku į šoninį įtūpstą, taip kad kairė koja būtų ant pirštukų, dešinė koja ant kūno su pirštai žiūrinčiais į lubas. 6, 5, 4, 3, 2 ir 1. Atsistojame į vidurį, rankas uždedam ant šlaunų, ištiesiam kojas, rankos ant žemės ir išlėtų į viršų. 3, 2, įkvepiam, įsitempiam. Ir žemyn, paleidžiam, dar kartą įkvepiam, išsitempiam ir paleidžiam. Viskas brangėja, šiandien tiek, rašykite savo komentarus, savo patyrimus, kaip jautėtės, kaip sekėsi, kokia savijauta. Uždavinėkite klausimus, būkite aktyvūs, tikiuosi jums ši treniruotė patiko, darykite ją dažniau, išsirinkite vieną iš šių 5 kompleksų ir galite juos tiesiog kartuoti, 2 kompleksus galite pakartuoti visus 5 taip kaip mes po 2 ratukus. Audimas motivacija projektas tęsiasi, ieškokite visus video YouTube paskyroje audimo, žinoma, lankykitės parduotuvėje, susitiksime su jumis kitą kartą. Čau!